kur. Tokia biški tuščia, kuri nesvarbu kaip užčia, už kurią viską sutvarko tėtušį, galiu tiesi šviesiai dėstyt. Ji iš tų, kuri nemėgsta trušyt, nepasijungs ir nesupras, kad apie ją čia tekstą prūšinu. Ima juokas ima, kad Laisvitonas inties iš kinų, ne Lisabono užteks ir Žvėrino, visą sezoną nešioji kažmyrą kursuoji, į studiją su greituoju, roji savaitgalį pažįstamas, roja bolidas istorijai, nors net nevairuoji, tu eis ar jie čia tavim naudojas, proga turėjai daugiau neteks, būtų davus neturėjai dureks, nebūsima ir net ne eks, one extendas antro kurso bet, ką pasikir turi, ką pasikir turi, cigarų kvapas virtuviai ir jau nutrinti iltiniai. Tu tokį iš tų, kur tokie biški tuščia, kuri nesvarbu kaip užčia, už kurią viską sutvarko tėtušį, galiu tiesi šviesiai dėstyt. Ji iš tų, kuri nemėgsta trūšyt, nepasijungs ir nesupras, kad apie ją čia tekstą prūšinu. Ima juokas ima, kad Laisvitonas inties iš kinų, ne Lisabono užteks ir Žvėrino, visą sezoną nešioji kažmyrą kursuoji, į studiją su greituoju, roji savaitgalį pažįstamas, groja bolidas istorijai, nors net nevairuoji, tu eis ar jie čia tavim naudojas.